Skaitiniai iš knygos Mokytojas kalba. Gyvenimo šaltinis yra meilė. Meilė atveria tikrąjį gyvenimą. Gyvenimas tampa realus, kai žmogus patiria meilę. Jeigu žmogus nesuvokia meilės, jis negali įsisąmoninti ir gyvenimo. Neįsisąmoninęs gyvenimo, jis nesupras ir laiko, kuriame jo būtis reiškiasi kaip nepertraukiamas procesas. Nesuvokdamas laiko, žmogus praranda gyvenimo muzikinį ritmą, pakliūva į nedarnes būsenas ir darosi nelaimingas. Po meilės pats didžiausias yra gyvenimas. Jis meilės vaisius. Tačiau meilė ir gyvenimas netapatus. Gyvenime be paliovos vyksta du procesai. Vienas kūrybos, kitas griovimo. Meilėje šie procesai neegzistuoja. Ji yra tyra, vieninga. O gyvenime nuolat vyksta skaidymasis. Gyvenimas be meilės neturi jokios prasmės. Tokia būtis kentėjimų, nupuolimų ir pakilimų virtinė. Gyvenimas negali reikštis be meilės. Be meilės jo iš vis nėra. Svarbiausias kelias, kurio juda gyvenimas, tai yra meilės kelias. Norint įrodyti, kad gyveni, reikia mylėti. Gyvenimo prasmė čia slypi. Mylėti ir būti mylimam. Gyvenimas tai ir dvasios pastangos reikštis išorinėme pasaulyje, periferijoje. Kai dvasia pasireiškia ir ima veikti išoriškai, mes tariame, jog šitaip skleidžiasi elementarusis laikinasis gyvenimas. Tačiau laikinasis gyvenimas tai yra gyvenimo šešėlis, pati menkiausia vieningojo gyvenimo projekcija. Amžinajame gyvenime glūdi beribės galimybės. Jis teikia visas sąlygas protingam augimui, o visumos gyvenimą reikėtų suvokti kaip visuotinę pasaulio sielą, besiskleidžiančią visoje gyvojoje gamtoje. Mūsų sielos, šios didžiosios sielos dalelės arba organai. Kad pasireikštų didysis gyvenimo principas, jis privalo įgauti kokią nors formą, atitinkančią jos siekius ir judėjimą. Siekis – tai protingas vidinis impulsas, o judėjimas – jo fizinė išraiška. Tačiau gyvenimas – reiškiasi ne viena forma, o begalinė jų daugybė. O daugeliui formų, susijungus ir sudarius vieną sudėtingesnę formą, sakome, kad gyvenimas protingai organizuotas ir tuomet visos formos siekia padėti reikšti šitai kur kas aukštesniai struktūrai. Gyvenimas niekuomet nesibaigia. Jis trunka be galo. Suyra vien išorės formos, o gyvenimas teka amžinai. Niekas neįstengia jos naikinti. Gyvenimas stipresnis už mirtį. Jis laisvas, nesuvaržomas, nenutrūkstamas. Jis nesustoja, be paliovos įsiliedamas į visą kovido. Ir iš trykšdamas išorėn. Jeigu gyvenimas nesilietų vidun ir neišsilietų išorėn, žmogus negalėtų sietis su aplinka. Gyvenimas glūdintis mumise yra tobulas. Malonumai, aistros, iškreiptos mintys ir jausmai riboja tikrąją jo raišką. Gyvenimas gali būti tik tai geras. Blogo gyvenimo tiesiog nėra.
Kai sakome, kad gyvenimas turi pagerėti, klystame. Pats savaime gyvenimas nėra blogas, nei geras. Jei gali turėti priemaišų, tačiau jis pats nei gerėja, nei blogėja. Gyvenimas išeina iš Dievo ir sugrįžta į jį. Todėl jis savo esme yra absoliučiai švarus. Tačiau jame daromos pataisos sukelia blogas pasekmes. Ir tada mes kalbame apie pasaulietišką ir dvasišką, apie laikiną ir amžiną gyvenimą. Tačiau iš tikrųjų gyvenimas nėra nei pasaulietiškas, nei dvasiškas. Kai žmoguje gyvena gyvulys, gyvenimas darosi pasaulietiškas. Kai jame gyvena protinga esybė, gyvenimas tampa dvasinis. Savo protingumu žmogaus gyvenimas skiriasi nuo kitų būtybių gyvenimo. Žodis gyvenimas iš esmės reiškia protingumą. Ten, kur nesama protingumo, nėra ir gyvenimo. O kur esama šio protingumo, nors ir labai menkai išreikšto, ten regime ir gyvenimą. Protingas gyvenimas, nemirtingas, be kančių ir kentėjimų. Jis yra žmogaus sielos lemtis. Visa jame pasireiškia tinkamu metu. Tokiame gyvenime nėra sutrikimų. Jame vyksta nuolatinis darbas. Gyvenimas pats savaime vieningas. Fizinis, dvasinis ir dieviškasis gyvenimas. Trys vientiso vieningo gyvenimo pasireiškimai. Jie skiriasi savo ištakomis, objektais ir tikslais. Fizinis gyvenimas be paliovos keičiasi ir svyruoja. Tai vandens paviršiaus jūros bangų gyvenimas. Dvasinis gyvenimas kinta, tačiau nesviruoja. Tai jūros gelmių glūdumų būtis, o dieviškasis gyvenimas nekinta ir nesviruoja. Visos trys gyvenimo formos yra glaudžiai tarpusavyje susijusios. Jos visos dalys vientiso vieningo ir beribio gyvenimo. Kad įsisąmonintų gyvenimą ir taptų naudingas sau bei kitiems, žmogus turi pradėti nuo fizinio lygmens ir pamažu kilti į dvasinį, į dieviškąjį. Nemylintis fizinio gyvenimo neturi nieko bendro su šviesa. Fizinėje plotmėje augaluose ir vaisiuose sukaupta yra šviesos energija. Fizinio gyvenimo higiena prasideda nuo teisingo naudojimosi šviesa, sukaupta augaluose ir vaisiuose. Kitaip tariant, ji prasideda nuo teisingos mitybos. Mityba tai yra įvadas į fizinį gyvenimą. Įvadas į dvasinį gyvenimą yra muzika, o į dieviškai malda. Gyvenimas tai lobis, kurį būtina saugoti. Sergėk jį išminties padedamas ir tegul iš jos kylantis tikrasis žinojimas saugos tave. Leis gyvenimui laisvai srūti iš savo didžiojo šaltinio. Tai yra meilės. Nušvies gyvenimą tiesa absoliutaus protingumo spindesio. Nušviesk jį tiesa, teikiančia visokeriopą laisvę. Gyvenimas turi savąją aušrą, saulėtekį ir zenitą. Gyvenimo aušra yra meilė. Gyvenimo saulėtekis yra išmintis. Gyvenimo zenitas yra tiesa. Tapki gyvenimo aušra, sukrauk pumprus, išsitiesk, stokis ant kojų ir pajusk, jog esi susijęs su visomis dangaus ir žemės būtybėmis. Tapki gyvenimo saulėtekiu, pražydėk ir užmesk vaisių, pasiek gyvenimo zenitą
subręsk. Kai pakilsi į patį gyvenimo zenitą, pajausi jo didžiąją prasmę, subrandinsi jo palaimingąjį vaisių. Lord, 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 L